rungtynės, nes turbūt pirmą kėlinį ganėtinai prastai sužaidėm. Turbūt koncentracijos stoka buvo, kad praleidom tokius nebūtinus įvarčius. Po standartinių padėčių patys kampinį padavinėdami, tai elementaruos drausmės ir susikaupimo pritrūko. Antrą kėlinį reikia pasidžiaugti, kad nepraleidom įvarčio, nes realiai keitimų mažai turėjom, nes daug sergančių ir dirbančių, ir traumuotų. Bet tai, kas optimistiškai nuteikė, kad patys prie užuojo vartų nemažai sukūrėm ir jeigu realizacija pagerės, tai bus malonesnis akio vaizdas ir, aišku, koncentracijos reikia geresnės kitose rungtynėse. Šiandien svarbiausia buvo pergalė, nes kaip dvi rungtynės buvo pralaimėtos, tai šiandien buvo svarbiausia, kaip ir sakiau, komanda. Tik pergalė, tai malonu, kad komanda sužaidė geras varžybas, ypatingai pirmą kėlinį. Antrą kėlinį tai liko tik tai išlaikyti tą rezultatą ir viskas. Pačiu žaidimą esu patenkintas. Dar plius trūko šiandien Edgarą Baranauską, kur biškį mikrotraumą gavo. Tai manau, kad viskas bus gerai ateinančiam varžybom.